Na, ką sveikučiai visi, su jumis Dice Gamers, ilgai ir senai lauktas turbūt jūsų. Tai vat, video negaminau jau gal kokias 3 savaites, nes buvau labai iš tikrųjų užimtas. Bet galvoju, kad atėjo laikas parodyti savo progreso, kuris nėra labai jau didelis, bet yra šioks toks. Tai vat, visų pirma, turbūt labai įdomu, ką aš veikiau per Double XP Weekendą. Tai vat, penktadienį nieko. Šeštadienį nieko, sekmadienį irgi nieko, o pirmadienį biškutį pakėliau. Išnaudojau, man atrodo, iki 2,0 Double XP. Dauguma sakys, oi, debilas praveistiniai maždaug visą savaitgalį, daugiau šansų tokių nebus, ar ten tik bus už metų ar panašiai. Nu ką padarysim, paprasčiausiai aš laiko neturėjau ir tiek, tai vat. Dabar pažvelkite į mano status ir pamatysit, kad pakilo tik tai vienas skillas ir jis yra craftingas. Pakėliau 5 levelius nuo 83 iki 88. Iš pradžių padariau vieną kaip Black the Hide Bodies. Kaip pakėliau 84 nuo 83 iki 84, tai ten su Green the Hide Bodies. Pastebėjau, kad į minusą beprotiškai einu. Ką mes kaip vienas XP lygu 24 GP, tai holy shit, aš toks what the fuck. Kažkaip per daug pasirodė, tai ir po to padariau dar, man atrodo, dar 1,5 k grindy hide bodys ir tuo užsibaigė mano double XP vyginas, nes po to turėjau su išvažiuoti į miestą, vienu žodžiu. Tai vat. Tai progresas tik tai tiek. Toliau per nuo paskutinio vlogo, ką aš dar čia padariau, buvau porą kartų bandos nuėjęs. Gavau bandos tasitą vieną. Toliau buvau Nexa, pirmą kartą nuėjęs. Hul, šitam kokią nesąmonę, aš ten biškį nepagavau kampo. Nuėjau, vienu žodžiu, kaip supratau, tas Nexas mušė mane vieną visą laiką vos ne, tai ant vieno Nexo išnaudojau, galima sakyti, visą savo inventorių ir visą pakiaką. O mes ėjom 6 žmonės, tipo, nu, ne visą galima sakyti pakiaką, bet pusę tai tikrai. Tai vat, maždaug. Po to Timas išmetė mane iš to ir iš savo frenčiato, nes tipo aš labai ten feilinau ir viso. Tai vienas kilas padarytas Nexo. Šioks toks progresas yra, bet artimiausiu metu aš ten nežadu eiti, nes ten yra biški man pieva kol kas. Aš visiškai nesigaudau, kas ten kame, ką ten aš blogai padariau. Dariau naudodamasis gal kokius 6 gidais, gal daugiau, net nežinau. Naudojusi ten išsamiu tokiu, kuris ten vos ne valandą aiškina, kaip ten tą visą peržiūrėjau. Nežinau, kaip parišti ten. Gal. Nu gal kažką ne taip padariau. Nesvarbu. Toliau buvau dar korpą nuėjęs, gal kokius 2 tripus per visą, per tas 3 savaites. Gavau eliksyrą. Splitą, ten kaip parišti, ten centai buvo, bet tai vis vien jau kažką geriau gavau. Pikint nebuvau, kelt statų tai tik tai va craftingą ir dabar vėl biškį pradėsiu VC papumpuot, gal kokį 88 pastumsiu, nebe per daugiausiai liko. Kas dar čia? Nu, kaip ir viskas, atrodo, daugiau nieko statų nepakelta. Dabar artimiausi tikslai turbūt būtų, kad koks 90 VC ir 90 craftingas, bet kada tai bus tikrai nežinau. Nes mano žaidimo tempais tai. Jo. Čia viskas šliaužte šliaužia. Taipogi pradėjau biškį merchantint. Ir visai gerai sekasi, iš tikrųjų, ką merchantinu jums neatskleisiu. Nes po to sukrešinsit itemą, tai. Bandykit, ieškokit savo itemų, merchantin tikrai jau dabar puikiai eina. Per Double XP Weekendą prisimerchantinau 196 milus, jeigu aš neklystu. Tai ne tai, kad kėliau status, bet merchantinau, nes kaip žinot, žmonės, turtingi žmonės per Double XP Weekendą nieko nebuvo pasiruošę, tiesiog nuėjo į Grand Exchange, ten sumokėjo 3 kartus daugiau už tos itemus ir nusipirko, jiems ten giliai pochui, nes nueina į Duel Arena, pastato vieną party hat arba jau sudaro 4 tiek, kiek nusipirko, tai whatever ten jiems yra. O aš iš tokių žmonių pasipelniau. Tai va, tai ir labai labai smarkiai pliusą nuėjau.
pradėjau su 600, užsibaigiau su 7 ar 709, ar beveik 800 milų. Nu jo, tai palaukite, aš tada virš 200 milų, nes ar aš pats ant craftingo biškį išleidau. Žinau, kad pirmadienį vakare, kai pasibaiginėjo Double XP weekendas, aš turėjau virš 800 milų. Jo, tai pliusą gerą pasidariau. Taipogi, kiek mačiau, čia nesu garantuotas, bet tai buvau, kai pirmadienį kėliau ir šeštadienį gyvau prisijungęs pažiūrėti Grand Exchange'ą, mačiau, kad God vs Devil pakėlė 99 fletchingą, tai va, sveikinu žmogų, jeigu žiūri. Grats, ten kėlė į hui parišį, kokiu būdu ten, man atrodo, kažką ten darė, kur ten tipo belė koks XP per valandą. Tai va, taipogi sveikinu visus kitus, kas pakėlė kažką, gal 99 ar panašiai, sveikinu tikrai, maladėts vyrai. Deja, aš savo planą nevykdžiau, aš labai norėjau užkelti 99 craftingą. Supplies buvau jau užsipirkęs, 50 grind height letter. Aišku, jeigu būtų pritrūkę, aš būčiau dar į Grand Exchange dar nusipirkęs. Deja, aš sugebėjau išgaminti, man atrodo, tik tai apie 6 ar 7 k ir viskas. Na jo, nepavyko pakelt to, ko darėjau, bet tai ką padarysi toks gyvenimas. Tai va, tai planus kol kas pasakiau, daugiau nieko per daugiausiai neturiu. Taipogi, jeigu kam reiks kokio assisto farmingo, tai galiu duoti, nes aš taip ar taip šumniems nainu iš 117 valdą prie engineering ir atiduodu, tai jeigu kam nors iš jūsų reikės, tai sakykit, laisvai galiu duoti, nes man nėra skirtumo, ar aš duodu tam žmogui, ar aš duodu tam žmogui, siubes, aš gaunu XP. Taipogi, čia mano mini gieras, galit pažiūrėti, naują tokį pasidariau. Taipogi, matot, aš be batų esu, bet su Ranger batas, tai nuėkite į YouTube, parašykit Free Ranger Boots Guide ir pamatysit, kaip galima tokius gauti. Fainas prikolas, aš galvoju, reikės išleisti ten 13 milo nuo tų batukų, bum, žiūriu, kad yra. Rune Sharp, man atrodo, ten buvo išleidę. Taipogi, pažiūrėjau vieną Donato vlogą čia iš artimiausių ir pastebėjau, kad yra, oi, kur nunešiu, ką, nesvarbu. Kad yra kažkoks mano balsas, ar ten kažkas tokio, channelis, kuris vos ne mašinima, bet lietuviškas, tai nežinau, gal pabandysiu įstotą šį, galim šiaip, nu jo, galim šiaip, oi, kurai, tai, čia aš kaip tik žiūrėjau filmą, tu esi sranu, Donato ant greitukų pabandom surasti. Kaip dabar man susirasti? Nu sekundę, luktelkit, kol aš surasiu. Tai va, tai dabar ką tik įėjau į savo YouTube čia channelio settings, aš nežinau, inbox turbūt, čia vos ne kaip gmailas. Ir va, ir aš tą patį gavau, gamevoice.lt. Tai va, žaidėjai, žaidėjams pasiūlymas. Labdieną, malonu, kad Lietuvoje yra žmonių žaidžiančių ir komentuojančių žaidimus. Mes esame internetinis TV projektas apie žaidimus. Galbūt norėtumėte pabendrauti, padėti mums pritraukti auditorijos, o mes padėsime jums su auditorija. Tai va. Būtų labai šaunu parašyti į skipę 014 dėl daugiau informacijos. Dėkui iš anksto. Galim iš karto background'į atsidaryti, biškį šitą nuleisti. Ir va, čia jų channel'is yra, kai matot, čia yra 130 subscriberių, yra įmesti, kol kas galim pažiūrėti videos. Man atrodo, kažkaip jie meta vos ne viską, kažkaip nemėgau parešyti, palaukit feed gal. Aš dabar čia su to naujų YouTube'u biškinės kaut. Va, kai matot, jie viską užlaikina, visus lietuviškus, tai va. Savo urneskai vlog lietuviškas, o kaip tik reikės pažiūrėti, nemačiau. Gangsta žaidžia Alien vs Predator, Taksistas 4, Pūrė pradžia, va Donato čia kur tas buvo, Magicka ir taip toliau. Tai va. Tai užsuskraibinkit mano channelį, užmeskit thumbs up ant šito video ir šiam kartui bus tiek. Tai ką, peace.